Sveiki. Šiandien mokysimės, kaip vienanarį, primenu, kirčiavimą dauginti iš daugianario. Jei kažkam kelia nerimą šios sąvokos, tai siūliau pažiūrėti video apie vienanarius ir daugianarius. Taigi, pradėkim. Pamoka susidės iš dviejų dalių. Visų pirma, trumpai pašnekėsim, kaip apskritai vienanarį dauginti reikia iš daugianario. O tuomet išnagrinėsime tris pavyzdžius, kai vienanaris dauginamas iš daugianario. Taigi, vienanarį daugindami iš daugianario, tą vienanarį turime sudauginti su kiekvienu daugianario nariu. Labai daug kartų paminėtas žodis narys, bet formulėje atrodo viskas truputį paprasčiau ir užsirašykime vienanarį, pavyzdžiui, A. Jį dauginame iš daugianario, pavyzdžiui, B plus C. Taigi, mums apibrėžimas sako, kad vienanarį turime sudauginti su kiekvienu nariu, reiškia ir B, ir C. Ta mes pažymėsime rodiklytėm, ko sąsiuviniuose pražyti nebūtina, bet tai leidžia geriau įsiminti, reiškia daugybos veiksmą atlikę, gausime A kart B, žinoma, daugybos tarp raidžių nerašome, ir A kart C. Sudėties ženklą perrašome, tą darysime visą laiką. Ženklus, kurie bus daugianariuose, mes tiesiog perrašysime. Taigi, eikime prie pavyzdžių ir jie bus trys štai tokie. Taigi, pirmasis 2y bus mūsų vienanaris, o y minus 4 bus mūsų daugianaris. Taigi, ką mes turime padaryti? Mes turime vienanarį padauginti iš kiekvieno nario to daugianario. Taigi, tą ir darysim. 2y kart y ženklą mes perrašome ir rašome vėl 2y kart 4. 2y kart y gausime 2y kvadratu ženklą perrašome. 2y kart 4 bus 8y. Ir kadangi vienanariai nėra panašus, tai reiškia, jų raidinės dalis nėra vienodos, todėl šio reiškinio mes suprastinti jau nebegalime ir tai ir yra atsakymas. Judėkime prie dalelės B. Dalelė B sudėtingesnė. Visų pirma, norėčiau atkreipti dėmesį į šio uždavinio vienanarius. Pirmoje dalelė, pirmojoje uždavinio pusėje matome vienanarį minus 2a. Antrojoje dalelėje mes lyg galvotume, kad tai yra minus 2b, bet pats vienanaris yra tiesiog 2b, šis ženklas yra atimties ženklas. Tai bus svarbu prisiminti, prie to dar sugrįšiu spręsdamas uždavinį, o dabar tiesiog bandykime pradėti nuo pradžių. Reiškia, minus 2a dauginame su dviem visų pirma. Tada pliusą mes perrašome ir toliau dauginame. Vėl minus 2a dauginame iš 3b. Dabar pagalvokim, ką reiškia tas minusas. Šis minusas mums reiškia, kad mes atimame visą šitą reiškinį. Ne tik pirmą gautą atsakymą, kai 2b sudauginsim su dviem, bet visą šį reiškinį mes atimame. Todėl mes turime po minuso prašyti, kad mes atimsime visą tą reiškinį, kurį gausime atskliaudę, ar ne, kai atskliausim, kai viską sudauginsim, ir visas tas reiškinys bus atimamas, reiškia, tą mes visą turime apskliausti, ar ne, kai čia baigsis tas reiškinys, kažkur uždarysiu skliaustus. Dabar pradėkime atskliaudinėti. Reiškia, 2b kart 2, minusą perrašome, 2b kart 3a ir užskliaudžiam. Žiūrim, ką turim. Gerai, minus 2a kart 2 bus minus 4a, pliusas su minusu, ai, visų pirma, teisingai, atliekame daugybą, reiškia, pliusą mes perrašome. Daugybą atlikę gausime minus 6a b,
Minusą perrašome ir dauginame viską. 2b kart 2 bus 4b minus 6ab lygu. Dabar galime ir nuimti skliaustus. Minus 4a perrašome, dabar plus minus gaunasi minusas 6ab. Dabar žiūrim, minusas prieš skliaustus reiškia, kad tas minusas keis visų narių ženklus į priešingus. Reiškia, čia buvo plus 4b, dabar tampa minus 4b. Čia buvo minus 3ab, dabar tampa plus 3ab. Dabar, labai atsiprašau. Čia, kai dauginame 2 kart 3, turėjo gautis 6. Taip pat ir šioje vietoje turėjo gautis 6. Atsiprašau už klaidą. Žiūrime, ką gauname. Ieškome panašiųjų vienanarių ir 4a tokių nėra, ab tokių yra. Jos pasibraukėme. Ir b tokių vienanarių, kurie turėtų b raidę, irgi nėra. Taigi, žiūrėkime, ką darome su šitais vienanariais. Jie yra panašus, minus 6ab ir plus 6ab sutraukia koeficientus, gauname 0. Todėl tai tiesiog šie vienanariai pasinaikina. Ir mūsų atsakymas yra minus 4a minus 4b. Taškas. Gerai, judėkime prie trečios dalelės. Trečia dalelė taip pat gana sudėtinga. Bet pradėkime tiesiog nuo pradžių ir viskas bus tvarkoj. Minus 5y kart 5 minusą iš čia perrašome. Dauginame toliau. Minus 5y kart y pliusą dabar perrašome. Minus 5y kart 2y kvadratu. Dabar lygiai pažiūrim, kas čia gaunasi. Reiškia, visų pirma eina mūsų daugianaris, o tik vėliau vienanaris. Bet taisyklė galioja. Mes vis tiek tą vienanarį dauginsime iš kiekvieno daugianario nario. Ir matome, kad visą reiškinį reikia atimti, reiškia, rašome minusą ir atimame visą reiškinį, kurį, kai baigsime atskliaudinėti, uždarysiu skliaustus, kad pažymėčiau, kad tas visas reiškinys yra atimamas, o dabar tiesiog dauginu. Reiškia, visų pirma, minus y kart 9y kvadratu, minusą perrašau štai šitą ir dauginu toliau. Minus y kart 5y vėl šį minusą perrašau ir dauginu. Minus y užskliaudžiu kart 5 ir noriu pažymėti, kad baigiau atidarinėti šį veiksmą, reiškia, jį uždarau. Veiksmas gausi neblogas, bet pradėkime atlikti daugybą, kadangi mums tą sako veiksmų tvarkos taisyklės. Taigi pradėkime dauginti. Minus 5y kart 5 bus minus 25y, minusą perrašome, minus 5y kart y bus minus 5y kvadratu, pliusą perrašome, minus 5y kart 2y kvadratu bus minus 10y kubu. Minusą šį vėlgi perrašykim ir dauginkim. Minus y kart 9y kvadratu bus minus 9y kubu. Minusą perrašome. Minus y kart 5y bus minus 5y kvadratu. Minusą perrašome. Ir minus y kart 5 bus minus 5y. Ir uždarome didžiuosius skliaustus. Ką daryti toliau? Toliau mums reikia visų pirma sutvarkyti reikalus skliausteliuose, o paskiau viską sudėti ir atimti iš eilės, bet mes nieko nepakeisime, jeigu pradėsime po truputį tvarkytis ir šioje pusėje. Reiškia, galim rašyti, kad tai bus minus 25y, 2 minusai mums duoda pliusą, reiškia, tai bus plius 5y kvadratu. Pliusas ir minusas mums duoda minusą, reiškia, bus
minus 10 y kubu. Kol kas didįjį minusą paliksiu. Ir bandau atskliausti tai, ką turime didžiuosiuose skliaustuose. Minus 9 y kubu. 2 minusai duoda pliusą, reiškia, tai bus plius 5 y kvadratu. 2 minusai vėl duoda pliusą, reiškia, tai bus plius 5 y. Uždarome skliaustus. Ir dabar jau galutinai viską atskliausiu, kai liks tik sudėtis ir atimtis. Viską iš pradžių perrašau. Minus 10 y kubu. Dabar taip. Minusas prieš skliaustus keičia visus esančius ženklus. Taigi, turėjau minus 9 y, turiu dabar plus 9 y kubu. Turėjau plus 5 y, gaunu minus 5 y kvadratu. Turėjau plus 5 y, gaunu minus 5 y. Gerai, panašu, kad turime panašiųjų narių, juos pasibraukime. Minus 25 y ir minus 5 y. Plius 5 y kvadratu ir minus 5 y kvadratu. Valio. Ir galim va banguoti pabraukti minus 10 y kubu ir plus 9 y kubu. Taigi, minus 25 y ir dar minus 5 y bus minus 30 y, plus 5 y ir minus 5 y išsiprastina. Ir minus 10 y plus 9 y bus tiesiog, atsiprašau, minus 10 y kubu plus 9 y kubu bus minus y kubu. Tai štai, mūsų uždavinys išspręstas, jis buvo ilgas ir sudėtingas. Bet įkandamas tikiuosi, kad ši pamoka jums padėjo ir tikiuosi, kad jums puikiai seksis vienanarį dauginti iš daugiannario. Linkiu sėkmės.